Šitoje dalyje bus pristatyta komandos formavimo metodas ir veiklos, vykdytos Exlibris projekte. Exlibris metodas stengiasi sukurti geriausiai įmanomą komandą iš atskirų asmenų, kurie susirenka trumpam laikui padirbėti, kad sukurtų naujas bibliotekų paslaugas. Pagrindinis šių veiklų tikslas yra suprasti, kas gali geriau bendradarbiauti toje pačioje komandoje. Komandos formavimo veiklų tikslas – išvelgti kiekvieno asmens charakterio bruožus ir jo profilį, suprasti įsiklausimo reikšmę, suprasti atsakingo stebėjimo reikšmę, suprasti asmeninius skirtumus ir jų svarbumą komandoje, suprasti komunikacijos ir empatijos svarbą. Veiklos, kurios gali būti taikomos šiems tikslams pasiekti – nuotraukos ant sienos, savo modelio kūrimas, naudojant Lego kaladėlės, susigrupavimo žaidimas, įvairovės pratimas, suvokimo pratimas, ančiuko kūrimo pratimas, stebėjimo įgūdžių įvertinimo pratimas, kairiojo ir dešiniojo smegenų pusrutulių pratimas. Nuotraukos ant sienos užduoties tikslas prisistatyti dalyviams trumpai, o tai padeda atrasti tarp dalyvių bendrus ryšius. Šaltiniai, kurie reikalingi šiam užsiėmimui, didelė kanva, poliaroidinis fotoaparatas, spalvoti lipnus lapeliai ir spalvoti pieštukai, rašikliai. Facilitatoriaus vaidmuo yra paveikslavimas ir paaiškinimas, kas iš dalyvių tikimasi. Laikas užduočiai atlikti nuo 10 iki 15 minučių. Dalyviai yra kviečiami į kambarį. Padaromos jų poliaroidinės nuotraukos. Dalyviai gauna savo nuotrauką, spalvotus lipnius lapelius ir spalvotus rašiklius. Dalyvių prašoma parašyti raktinius žodžius apie save ant lipnių spalvotų lapelių. Kas jie yra, ko jie tikisi iš užsiėmimų, ką paimti ir ką duoti, jų emocijos. Dalyviai yra kviečiami susikurti savo kampelį ant paruoštos kanvos. Kiekvienas dalyvis priklijuoja nuotrauką ir lipnų lapelį prie savo nuotraukos. Po to, kai visi dalyviai priklijuoja nuotraukas ir lapelius, jų yra prašoma nubrėžti linijas į kitų žmonių nuotraukos, kuriuos jie pažįsta. Kada yra sujungti ryšiai, tada dalyvių prašoma pakalbėti apie save ir pristatyti savo ryšius su kitais dalyviais, su kuriais jie sujungė linijas ant kanvos. Šitas pratimas dažnai užtrunka ilgiau negu tikimasi ir planuojama. Dalyviams reikia aiškių nurodymų. Jie dažnai turi sunkumų ir sunkiai supranta, ką jie turi parašyti ant spalvotų lipnių lapukų, ir kaip save pristatyti, vartojant raktinius žodžius. Todėl yra labai naudinga parodyti pavyzdį ant sienos prieš pradedant užsiėmimą. Dalyviams tada tampa lengviau sekti pavyzdžius. Pavyzdys taip pat padeda tinkamai laikytis laiko. Savęs pristatymo modelio kūrimo naudojant Lego kaladėlės tikslas – pateikti daugiau informacijos apie kiekvieną dalyvį. Šaltiniai, Lego kaladėlės ir dalys. Facilitatorius paaiškina, ko tikimasi. Trukmė nuo 10 iki 15 minučių. Dalyviai kuria modelius apie save naudojant Lego. Kada užbaigia kurti, kiekvienas dalyvis pristato apibūdindamas savo modelį. Kada jie kalba apie savo sukurtus modelius, jie pateikia naujos informacijos apie save, kuri nebūna paminėta anksčiau. Naudinga apibrėžti laiko trukmę.
kada pradedamas tas pratimas. Tai gali užtrukti ilgiau, kadangi dalyviai gali neturėti patirties, kuriant modelius su Lego. Tie, kurie neturi patirties, užtrunka daugiau laiko statydami modelius su Lego kaladėlėmis ir dalimis. Tačiau tai yra gera pradžia susipažinti su Lego rimtieji žaidimai metodu. Šis pratimas suteikia vertingos informacijos komandos formavimui. Susigrupavimo žaidimo tikslas yra suprasti bendradarbiavimo, komunikacijos ir kūrimo kartu reikšmę. Šaltiniai yra 8 skirtingų spalvų Lego kaladėlis ir vienas didelis stalas, prie kurio būtų galima prieiti iš visų pusių. Fasilitatoriaus vaidmuo – paaiškinti taisyklės ir reflektuoti, kodėl misija nėra įgyvendinta, kas yra svarbu ir kokios įtakos tai turi komandiniam darbui. Laiko trukmė 10-15 minučių. Tikslas yra pastatyti pastatą naudojant Lego kaladėlės. Kiekvienas žaidėjas turi slaptą misiją padėti pasiekti tikslą, pastatyti jam paskirtą aukštą pastatą, tam tikrą spalvą ir su tam tikru kaladėlių skaičiumi. Vienas žaidėjas gauna stebėtojo vaidmenį. Visos instrukcijos yra parašytos ant mažų popieriaus lapelių ir negali būti žinomos kitiems žaidėjams. Žaidėjai negali kalbėti vienas su kitu. Žaidimas prasideda. Po pirmųjų 5-8 minučių fasilitatorius sustabdo žaidimą ir prašo stebėtojo reflektuoti, kas vyksta. Fasilitatorius paklausia, kas įvykdė misiją ir visi kartu analizuoja situaciją. Susipažinęs su nauja informacija, kad kiekvienas turėjo individualią užduotį statant pastatą, žaidėjai gauna antrą galimybę žaisti dar nuo 5 iki 10 minučių. Antras etapas yra stebėjimas, kaip žaidėjai komunikuoja nekalbėdami. Fasilitatorius stabdo žaidimą ir reflektuoja. Pagrindinė mintis yra komandos formavimas, o ne tiek pastatyta pastato. Ir kad tai nėra įmanoma be bendradarbiavimo ir komunikacijos. Jeigu jūs verčiate žaidimo instrukcijas, turite užtikrinti teisingą ir aiškų vertimą. Turite užtikrinti, kad žaidėjai taisyklės supranta gerai, kad jie negali kalbėti vienas su kitu. Taip pat jie turi suprasti, kad jie negali rodyti savo užduočių vienas kitam. Aiškiai paaiškinkite, kas sekėsi blogai po pirmojo bandymo. Atidžiai stebėkite žaidėjus, kad sužinotumėte apie jų gebėjimus ir komandinio darbo galimybes. Pakalbėkite apie išmoktą pamoką po antrojo bandymo. Tai žaidimo instrukcijos. Kiekvienas žaidėjas turi savo unikalią misiją. Instrukcijos žaidėjams. Kaip jūs matote, kiekvienas žaidėjas turi vis kitokią užduotį. Jūs esate vienintelis asmuo, kuris pastatysite 3 statinio aukštus. Jūs turite užtikrinti, kad 3. ir 4. aukštas būtų geltoni. Jūs turite užtikrinti, kad 2. ir 6. aukštai yra pastatyti iš 8 kaladėlių. Jūs esate vienintelis, kuris turi teisę pastatyti 5. ir 6. aukštus. Jūs turite užtikrinti, kad daugiausia 8 kaladėlės turėtų būti panaudotos 3. ir 5. aukšte. Jūs turite užtikrinti, kad kaladėlės šalia viena kitos būtų skirtingų spalvų statinio 1. ir 6. aukšte. Jūs turite užtikrinti, kad jūs ir dar tik 2 kiti nariai stato 4. ir 8. aukštą. Jūs užtikrinate, kad 2. ir 5. aukštai susideda iš raudonos kaladėlių spalvos.
Jūs turite užtikrinti, kad statinys būtų užbaigtas kaip galima greičiau. Jūs esate grupės vadovas. Jūs užtikrinate, kad daugiausia trys žaidėjai stato ketvirtą aukštą. Jūs stebite ir papasakosite, kas vyksta ir kokia yra problema. Įvairovės pratimo tikslas yra parodyti žmonių skirtumus. Skirtumus tarp tai, ką jie jaučia, pastebi ir daro. Priklauso nuo užduoties, tai gali būti paveikslėliai, video medžiaga, Lego kaladėlis, kompiuteris ir projektorius. Fasilitatorius parodo paveikslėlį ar video filmuką ir klausia dalyvių, ką jie mato ir kaip suvokia. Trukmė 5 minutės. Miražiniai paveikslėliai, triušis ar antis, yra pristatyti dalyviams ir jų klausiama po vieną, ką jie mato. Dalyviai mato skirtingus dalykus, skirtingas formas ir žodžius. Kai kurie mato abu. Gerai šios žmonės sugrupuoti formuojant komandą. Dalyviams yra duodama toks pat rinkinys Lego kaladėlių ir jų prašoma sukurti ančiuko modelį, naudojant visas dalis. Jiems skiriamas trumpas laikas, nedaugiau kaip keletą minučių. Jie kuria individualiai. Visos sukurtos antys yra išdėstomos, kad visi pamatytų jų įvairovę. Dalyviams yra rodomas Who Done It filmukas apie žmogžudystės tyrimą. Kol filmas yra žiūrimas, 21 detalė filme pakeičiama – rūbai, daiktai, žmonės. Dalyvių prašoma žiūrėti atidžiai. Kai filmas baigėsi, dalyvių klausiama, ar jie pastebėjo 21 skirtumą. Paprastai pastebimi tik vienas ar du skirtumai. Tada dalyviai žiūri šį filmą dar kartą, žinodami, kad daiktai keičiasi. Žiūrėdami antrą kartą, jie pastebi daugiau skirtumų, bet vis tiek nepastebi visų. Refleksija vyksta po išmoktos pamokos. Yra lengva praleisti, nepastebėti to, ko jūs neieškote. Žmonės negali pastebėti įvairių dalykų. Dalyviams yra rodomas filmas apie skirtumus tarp kairiojo ir dešiniojo smegenų pusrutulio. Jie savęs testuoti negali, bet turi priimti sprendimą. Jie suvokia, kokie yra kairiojo ir dešiniojo smegenų pusrutulio žmonės. Tai yra kreipiama į komandos formavimą. Skirkite labai trumpą laiką skirtumų užduotims ir neleiskite komunikuoti, nes dalyviai gali turėti įtakos vienas kitam. Dėl stebėjimo video nesakykite apie skirtumus. Kiekvieną užduotį nukreipkite į įvairovę. Pabrėžkite kiekvienos įvairovės svarbą formuojant komandą.